Labadiena, aš Jolita Herlin iš Hamburgo ir norėčiau jums pristatyti savo romaną Šešėlių gaudytoja. Mano tėtis seniai mane ragino parašyti meilės romaną su mistikos elementais. Ilgai galvojau, kaip galėčiau įgyvendinti šį sumanimą, kol galų gale vieną dieną netyčia atsidūriau Hamburgo priemiestyje įrengtoje ežiukų prieglaudoje. Čia keliau ir mano pagrindinė heroja – žurnalistė Johana. Ir nuo tos dienos visas jos gyvenimas virsta aukštyn kojomis. Ar žinojote, kad ežiukai yra gana mistiniai padarai? O senovės Egipte ežiai buvo laikomi reinkarnacijos simboliu. Netgi kapavietėse yra rasta viena freska su deive Abaset, kuri ant galvos laiko mėlyną ežiuką. Taip pat ežiais buvo pošiami egiptiečių laivai. Nepasakosiu siužeto, bet apie ežius jūs sužinosite nemažai, taip pat ir apie meilę. Skaitykite, lauksiu jūsų atsiliepimo.